Pomite – gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Šiandien laidoje muzikantas Gabrielius Liaudanskas Varas įsitikinęs, kad daugiau gyvybių būtų galima išgelbėti, jei mes visi neturėtume nepagrįstų baimių, kuo pasireiškia pogimdyvinė depresija. Nesibaigintis intensyvus liūdesys bei tuštumos jausmas privertė Jurgitą ieškoti pagalbos. Kaune nuo tilto su naujagime nušokusi 27-erių mama sukrėtė visą šalį. Ši neseniai įvykusi tragedija paskatino kalbas apie pogimdyvinę depresiją ir pagalbą ją susirgus. Moterys pradėjo garsiai kalbėti apie savo išgyvenimus gimus vaikui. Gumulas gerkliai, ir tos mintis tai buvo visko. Tiesiog atrodo, pasiemu vaiką ir tikrai šoksiu. Ar balkoną. Kildavo ir suicidinių net minčių, kadangi vis tiek yra ir bloga būsena, ir yra sunku, ir nepavyksta su savim susitvarkyti, nepavyksta pasiekti savo tikslų. Maždaug kas penkta moteris po gimdymo susirga pogimdyvinė depresija. Tai liga, kuri nepraeina savaime. Laiku nediagnozuota ir negydoma pogimdyvinė depresija gali peraugti ir dar sunkesnės būsenas. Gali atsirasti, pavyzdžiui, ar ne psichoziniai sutrikimai, tai čia reiškia, ar ne, mūsų, sakykime, paprastoj kalboj, kad sunkiai žmogus suvokia realybę, atsiranda tokių neadekvačių, klaidingų minčių apie tai, kas vyksta aplink mane, ar gali pradėti girdėti neegzistuojančius ar ne kažkius garsus, ar net kažkas ar ne pasivaidenti gali atsirasti minčių, kad tikrai kažkaip specialiai galbūt vaikas ar negali trukdyti iš to sunkumo, kaip aš jaučiuosi. Ir dėl to tokios mintys gali daryti įtaką mamos elgesiu, ir ne, kas jau yra pavojinga. Ir tai yra jau būsena, kuomet yra reikalinga skubi psichiatrinė pagalba. Laiku nesikreipus pagalbos, depresija serganti moteris gali imtis pavojingų veiksmų kūdikio ir savo pačios atžvilgiu. Viena iš tokių sudėtingiausių ir baisiausių pasekmių, kas gali atsitikti, tai kai mama užvaldo kaltės jausmas, užvaldo mintis, kad ji yra nieko verta, kad yra bloga mama, pradeda gailėtis, dėl ko iš visą šitą pasaulį, ar ne, atsivedė naują žmogų, pradeda galvoti, kad jai geriau be jo, tai gali būti ir minčių apie savižudybę, ir ne tik minčių, bet dėja ir veiksmų. Pogimdyvinė depresija – tai sudėtingas pagalbos ir paramos reikalaujantis sveikatos sutrikimas, įprastai pasireiškintis per 6 mėnesius po gimdymo. Labai daug moterų, beveik 80%, jos išgyvena tokią pogimdyvinį tokį liūdesį, čia būtent dėl to hormonų pokyčių ir gali pasireikšti tokie nerimai, nuotaikos sviravimai, dirglumas, sunkumas susikoncentruoti, liūdesys ir įprastai tie simptomai jie praeina 2 savaičių bėgi. Bet sakykime, jeigu tas užsilieka daugiau negu 2 savaitės ir jie stiprėja, kuomet atsiranda ir toks nuolatinis liūdesys, stipresnės nuotaikų kaitos, apetito sutrikimai, nemiga, dėmesio koncentracijos sutrikimai ryškus, ar ne, sunkumas priimti sprendimus, kuomet jau sutrinka kasdieninė veikla, kai jau ir mama nei savim, nei vaikų nebegali pasirūpinti, arba tas darosi beprotiškai sunku, tada jau mes galime tarti, kad atsiranda depresija, tai būt viduje kyla depresiniai išgyvenimai, kurie nebesuteikia jėgų, ar ne, nuolat jaučiasi moteris pavargusi, nepaisant to, kad pasilsi, jinai nebegali tiesiog funkcionuoti normaliai. Pogimdyvinė depresija sirgusi Jurgita pasakoja apie savo išgyvenimus, kurie moteris gyvenimą buvo pavertę pragaru. Realiai nuo to streso, tai iš vis ten, labai ten ir svoris nukrito, ir visai ten, ir jausmas, gumulas gerklėje, ir vat, tas drebulys kūno, jis ir dieną, ir naktį, jisai nesibaigiantis, ir mintis juodas, kad vat, blogai, kūnas atrodo paralyžuotas, gerklėje jau net oro nėra įkvėpti, ten nuo gumulo, kurio nebegali nuryti. Ir absoliutus toks nuovargis ir net abejingumas toks, gal nežinau. Bet gal net nepasakyčiau, kad, tam, kaip ir minėjau, tų tokių minčių, kad va čia viskas reikia vos netikrai užbaigti ir čia
Net ne tai, nes būdavo, yra tos mintis dingsta, yra dingsta, bet tiesiog, nu, vat, nežinau, toks begalinis visiškas nuovargis, išsekimas. Ir va taip tiesiog vieną dieną, kad taip, nu viskas. Kitai mūsų pašnekoviai Astai negydoma depresija peraugo į valgymo sutrikimą, jei buvo diagnozuota anoreksija. Psichikos sutrikimas Astai pasireiškė dar būnant nėščiai. Nėštumo vidury kažkas nutiko, kad realiai atsirado mintis, kad to svorio negaliu priaugti ir neturiu priaugti ir negaliu sau leisti priaugti. Nors pats nėštumas buvo labai lauktas ir labai norėtas, žiūrint atgal į tą periodą labai išgąsdino, kad nebuvo baimės, kad kažkas nutiks vaikui. Nors buvo nerealiai laukta, bet neišgąsdino, kad daktarai pasakė, kad nesivysto vaisius, nes visiškai neauga pilvas. 6 mėnesių miegojo ant pilvo, nes jo nebuvo visiškai. Ir guldė į ligoninę dėl grėsiančio persileidimo, dėl to, kad nesivysto vaisius, bet man visiškai buvo nesvarbu, man buvo visas fokusas į tai, kad tik nepriaugt svorį. Medikai tvirtina, kai kuriams moterims nėštumo metu ar po gimdymo gali pasireikšti ne tik depresija, bet ir valgymo sutrikimai. Vienas iš depresijos požymių yra apetito sutrikimai, kuomet gali būti ir apetito stoka arba atvirkščiai apetito padidėjimas, ar net emociniai persivalgymai gali atsirasti. Tai jeigu yra valgymo sutrikimai ir ne ar buvę praeitį, arba jie manifestuoja po sakykime, nėštumo, tai čia yra būtina psichiatro konsultacija, dėl to, kad jau su valgymo sutrikimais bendrai reikia komandinio darbo, kuris įjungia ir dietologas, gydytojas, kuris gali ir neplano sudaryti, racioną adekvatų, nes jeigu trūksta mitybinių medžiagų organizme, tai iš esmės resursų vidinių atlaikyti emocinius sunkumus nebėra, nes nėra iš ko jie pasigamina, ar ne? Tai nes maistinių medžiagų trūksta. Padidinta rizika susirgti ir depresija, ir valgymo sutrikimais po gimdymo turi tos moterys, kurios dar iki nėštumo patyrė vienokių ar kitokių psichikos sutrikimų. Nes tai yra emociškai labai reikšminga situacija. Mes kaip psichiatrai vertinam tai kaip net ir tokia, žinot, mini krizė, ar ne, labai pasikeičia gyvenimas, labai pasikeičia rutina ir toj rutina kyla daug naujų patirčių ir daug jausmų. Dėl to gali grįžti kažkokios ir traumuojančios patirtis, ar ne, nes mokslininkai yra bendrai pastebėję, kad ypatingai jeigu moteris praeitį yra patyrusi fizinę prievartą ar seksualinę prievartą, yra labai didelė tikimybė, kad po gimdymo tikrai gali atsirasti depresinė simptomatika ir net ir kitų kažkokių psichikos sutrikimų. Tad visos besilaukiančios moterys turi žinoti svarbų dalyką. Jeigu jos praeityje patyrė depresinių nerimo būsenų, panikos atakų ar valgymo sutrikimo, jums kyla didesnė rizika susirgti po gimdyvinę depresiją. Būtų svarbu turbūt turėti net konsultacijų po gimdymo, kažkaip būt pasiruošęs iš anksto, pasikalbėti apie tai, kas vyksta, kaip aš jaučiuosi ar ne, kad ir specialistas galėtų galbūt užbėgti tam tikriem įvykiam už akių ir jeigu esant reikalui nukreiptų kažkokiai kitai gal pagalbai ir tiesiog tokio palaikymo ar ne, gali užtekti ir keletos konsultacijų tokiam sudėliojimui ar ne naujam realybės priėmimui. Ir tikrai tokiu atveju galim taip prevenciškai žiūrėti, kad ir nemanifestuos kažkokia depresinė būsena. Neretai moterys ir jos artimieji net pažįsta po gimdyvinės depresijos simptomų. Nesusivokiau gal savy, kad va čia kažkokia gal depresija, nes nu, tiesiog buvo tas tarsi ir nu, vėlgi ta tokia kova su savim, nes tu matai išorį, kad tai ką čia, aš viena tokia mama, tai visos čia mamos ir dar žiek dirba ir viską čia susitvarko. Pats tu, kai klimsti, užsisukiai tą užburtą ratą ir palaikai tą savo lygą, aš nežinau, ar aš pati būčiau sustojus. Medikai įvardyja pagrindinius po gimdyvinės depresijos simptomus, kurių negalima ignoruoti. Moteris labai dažnai būna užvaldytos liūdnos nuotaikos, verksminga, kartais atvirkščiai nerimastinga, labai dirgli dėl kiekvienos smulkmenos, ar ne, verkia be jokios priežasties. Labai padidėjęs kaltės jausmas, savigrauža didelė, jinai jaučiasi bloga mama, jaučiasi, kad nieko nesusitvarko su vaiku. Jeigu va matom, kad mama praėjus, tarkim, daugiau negu mėnesiui po gimdymo, nesusitvarko su vaiku, nenori jo imti ant rankų,
nekeičia vestikulų, nepamaitina, tam tikrai apatiška yra, ar ne? Jeigu pati nevalgo, arba kaip tik atvirkščiai valgo vien tik tai ir negali sustoti. Jeigu net turėdama laiko nemiega, neužmiega, neišsmiega, va tada jau reikia tikrai ir jai pačiai, ir artimiesiam atkreipti dėmesį. Pirmi mėnesiai yra tokie labai labai svarbus, kada mes turim dėti fokusą į mamos emocinę sveikatą ir kaip jinai jaučiasi. Svarbu suprasti, kad pogimdyvinė depresija yra ne šį pakitusi būsena, o liga, kurią būtina gydyti, tad labai svarbu kreiptis pagalbos. Galima kreiptis net ir pas šeimos gydytoją, kuris gali tikrai gebėti vertinti būseną ir nukreipti tikslingai pas psichologą ar psichiatrą. Tai tikrai kiekvienas žmogus poliklinikoje turi tiek šeimos gydytoją, tiek psichiatrą, galima kreiptis. Tikrai yra ir nuotolinių konsultacijų, sakykime, jeigu yra sunku gauti prieinamumą pagalbos savo mieste, tai galima kreiptis pas psichologą, kuris gali vertinti būseną ar ne, ir tada tikrai duoti rekomendacijas, kad čia jau reikia ir psichiatro, galbūt čia jau reikia ir medikamentų. Ir jeigu yra sunki būsena ar ne, ir tą mato artimieji, tikrai yra tokia galimybė net ir kviesti greitai, ar ne, ir greitoji tada gali vertinti būseną ir atvežti priėmimo skyrių psichiatrijos stacionarę, kur būdintis psichiatras galėtų vertinti būseną, jeigu reikia paskirti gydymą, jeigu reikia, gali paguldyti stebėjimui, ar ne, tai yra 24 valandom, gali paguldyti skyrių, kur gali, ar ne, tikrai gauti saugumą moteris, diagnostiką teisingą, gydymo planą sukurti ir tikrai tada išleisti namo, kai jau jinai yra pasiruošus grįžti. Jurgita pogimdyvinėje kančioje gyvena pusmetį, kol artimųjų įkalbėta pagaliau kreipėsi į medikus. Kai tikrai jau atrodo, nu viskas, nu tiesiog jau trūko, nebegaliu, tai tada jau ten bėgau ir pas psichologą ir atrodo, greitai primkit mane ten tą pačią dieną. Ir ten ir pas psichoterapeutą jau ten irgi greitai tą pačią savaitę. Jurgitai pasveikti padėjo psichoterapija ir medikamentai. Kartais gali reikėti medikamentų, kai mes kalbam apie vidutinę ir sunkią formą. Tai kartais skiriam antidepresantus, kartais skiriam raminamuosius. Šalia visada yra konsultavimas psichologinis arba psichoterapinis, kurio metu labai svarbu yra moteriai padėti priimti dabartinę būseną, realybę, ar ne, padėti tiesiog sukurti tam tikrą struktūrą, nes kartais net struktūros įvedimas į rutiną gali labai padėti moters emociniai būsenai. Ir žinoma, yra labai svarbi socialinė parama, nes mes kartais tikrai dirbam su visa šeima, kai konsultaciją kviečiamės ir vyrą, pavyzdžiui, ir mamą, jeigu jinai yra šalia. Jei atpažinote bent vieną pogimdyvinės depresijos simptomą, nedelskite ir kreipkitės į medikus. Daugiau informacijos apie pogimdyvinę depresiją ir kitus psichikos sutrikimus galite rasti interneto svetainėse adresu pagalbasau.lt ir tuesi.lt. ...1956 žvakutės neseniai buvo uždegtos Vilniaus katedros aikštėje. Žvakutės simbolizavo mirusiųjų žmonių skaičių, kurie po mirties tapo organų donorais Lietuvoje. Mirusio artimo žmogaus dalelės gyvena kitose ir tai yra tarsi mirties įprasmenimas. Šių jau mirusių žmonių ir jų artimųjų valia buvo išgelbėta tūkstančiai gyvybių. Tai verta ne tik dėkingumo, bet ir pagarbos už tai, kad donorų artimieji suprato donorystės prasmę ir jausdami sielvartą sutiko paaukoti anapilin iškeliavusio artimojo organus. Vienas buvo žmogus iš užsienio, kur nustatėm smegenų mirti. Tai buvo jaunas žmogus ir tai buvo moteris, jos vyras buvo, kaip sakyt, buvo su 3 metų sūnumi ir mes pasakėme apie smegenų mirtį vyrui, su kuriuo buvo tas sūnus, kalbėjome ne lietuvių kalba. Ir vyras, aišku, apsiverkė, jis sutiko paaukoti organus. Mes pasakėm ten visokiam metaforom, kad ir vaikas suprastų, kad mama neprisikels iš to, kad tai nėra miegas, kad mama nemirs. Ir iš tikrųjų atveju prisimenu, kad jie sutiko, tas vyras sutiko donorystai. Ir pabaigoje įstrigo tai, kad sūnus apkabino savo tėtį verkiantį, tas 3 metų berniukas apkabino savo tėtį ir sakė, tėtį neverk, aš tavim pasirūpinsiu.
Su donorų širdimi, inkstais, kepenėmis, ragenomis, plaučiais gyvenantys žmonės ir jų artimieji dėkingi už šansą gyventi. Ir tai yra ne hipotetiniai asmenys, o realūs žmonės. Ekrane matote mūsų laidos herojus, kuriems donoro organas padovanojo gyvenimą. Beje, apsidairykit. Net ir daugelis žmonių apsidairė aplinkui pastebės, kad tokių reiškia, su laukiančių yra ir jų ratose. Vienas ir kitas toliau arčiau. Tai yra gyvenimas. Tiesiog gyvenimas, nieko baisaus tame nėra. Mesgi kalbam ne apie tai, kad jums sėdint, dirbant, būnant sveikam, kažkas ateis ir išims organą ir jūs tada pusiau veikiantis liksit. Ne, mes šnekam apie tą situaciją, kai jūs jau atsitrauksit į šviesesnę reiškia, būties pusę, o kažkas dar galės prasitęs savo kelionę čia jūsų dėka. Ši jauna moteris vardu Aistė yra viena iš tų, kurios gyvenimą pakeitė mirusio donoro inkstas. Tai reiškia, kad kažkas, kam inkstas jau nebereikalingas, jo neišmetė, o atidavė Aistei, kad ji galėtų gyventi pilną vertį sveiko žmogaus gyvenimą. Nes vat aš turiu savo inkstą ir aš vat kiekvieną dieną pagalvoju apie tą žmogų ir jo gyvenimas kaip ir tęsiasi ir aš jį toliau nešiojasi ir aš žinau, kada tas žmogus gimtadienis, tai irgi turiu planų kaip švęsti kiekvienais metais. Kiekvienais metais uždegamų padėkos žvakučių skaičius galėtų būti gerokai didesnės, jei daugiau žmonių išreikštų savo valią po mirties tapti donorais, o jų artimieji įvykus tragedijai tam neprieštarautų. Dainininkas Svaras yra iš tų, kurie savo piniginėje nešiojasi donoro kortelę. Apie savo valią jis kalbėjosi ir su artimaisiais. Aš nesu toks savanaudis egoistas ir nematau didelės prasmės. Reiškia, supūdyti save visą žemėje, jeigu kažkas tai gebės rasti manyje tai, kas jam padės pratęsti arba išgelbėti gyvybę. Svaras įsitikinęs, kad dalis žmonių atsisako tapti būsimais donorais dėl nepagristų baimių. Labai daug legendų ir mitų egzistuoja apie donorų ten. Pagaus, papjaus, išpjaus, užmuš. Kebra, aš 15 metų esu organų donoras, visi mano organai yra manyje. Visi iki vieno. Ir visi veikia. Dar daugiau gyvybių būtų galima išgelbėti, jei artimieji neprieštarautų paukoti mirusio artimojo organus. Deja, bet Lietuvoje tik kas trečias artimasis sutinka. Jų atsisakymas dažnai būna paremtas nežinojimu. Dalis žmonių nesutinka dėl to, kad yra įrodyta, kad pasitikėjimas medicina irgi lemia, kiek žmonės sutinka donorystę paukoti organus. Nes pandemija puikiai parodė, kaip mes skiepėmės. Kokį mes turim požiūrį į mokslą, į įrodymais pagristus metodus. Tai lygiai taip pačiai žmonės, kurie nepasitikė medicina. Klausimas apie donorystę irgi yra medicininis. Tai vyksta ligoninė ir jie turi savo požiūrį į donorystę ir nesutinka. Kitas dalykas, ką dar kartais irgi iš tokių galbūt retesnių, bet tokių labai kraštutinių, tai yra, kad galvoja žmonės, kad mes parduosim organus. Ir aš pats, kad mes parduosim, kad mes kažkaip užsiimam prekybą organų. Dar viena didelė dalis žmonių, kurie atsisako organų donorystės paklausos ligoniai tam ištikus, tai yra tam tikras mūsų sveikatos sistemos vertinimo matas. Nes žmonės tą klausimą dėl organų donorystės vis dar vertina, kad čia reikia gydytojams. Nu ir atsit, kad jūs blogai gydėt mano artimąjį, jisai numirė, tai jūs negausit jokių organų, nes jie įsivaizduoja, kad tie organai yra kažkokiu būdu atlygis ligoniniai, gydytojams ir dar toliau, ir netapatina save su bendruomenė, kad aš čia darau tiesiog, kad atiduodu į bendrą bendruomenės gėrį, o jie tapatina tą gydytoją, kuris su juo kalba, kad va, tu neišgydėjai, arba ten jūsų ligoninė neišgydė, atvežiau dar visai geros būklės, tarkim, artimai, bet jo būklė pablogėjusi, numirė. Lietuvoje egzistuoja tvarka, kad lemiamą žodį paukoti ar nepaukoti donorystei tarė mirusio artimieji. Net ir tais atvejais, jei mirusysis buvo išreiškęs donorystės valią. Yra buvę ir man pačiam yra tekę kalbėti su sutuoktinė, kurios vyras buvo pasirašęs donoro kortelę ir nesutiko su organų donorystė. Ir tai buvo vienas iš precedentų, kai vis dėlto buvo paklusta artimųjų valiai. Nes ta donoro kortelė, kokia jinai šiuo metu yra, ji yra rekomendacinio
pobūdžio. Šios juridinės galės. Juridinės galės neturi. Nacionalinis transplantacijos biuras siūlo Lietuvai pereiti prie kur kas pažangesnio numanomo sutikimo donorystės modelio, kurį jau taiko didžioji dalis Europos valstybių, tame tarpe ir mūsų kaimynės Latvija bei Estija. O kasgi tas numanomo sutikimo modelis? Žmogui, kada sueina 18 metų, jis gali nieko nedaryti, tai jau jis bus laikomas pritariantis donorystei, bet jis lygiai taip pat gali išreikšti nepritarimą donorystei. Ir vėlgi, jeigu žmogui kažkas atsitiko ir jis nebuvo išreiškęs nesutikimo, vis tiek klausti artimųjų pritarimo. Ir jeigu artimieji pritarė ar nepritarė, tas lemiamas žodis vis tiek lieka artimiesiam. O jeigu taip pažiūrėti esminį dar va, tą tokį momentą skirtumą, tai dabar atrodo donorystė yra tų žmonių, kurie turi donoro korteles. Tie, kurie išreiškia sutikimą. Numanoma sutikimo modeliu tai būtų visos valstybės interesas, tiesiog visos valstybės mastu, tai būtų daugiau kalbama, daugiau švietimo. Tai tiesiog tai būtų visai valstybei, nes niekas mes nežino, kada mes susirgsim, kada gali kas atsitikti. Lietuvoje siūloma taikyti švelnąjį numanomo sutikimo modelį, o tai reiškia, kad po žmogaus mirties vis tiek bus prašoma jo šeimos narių leidimo dovanoti organus. Ta numanoma donorystė kaip tik gal padėtų artimiesiams lengviau priimti sprendimą, nes jeigu žmogus nepareiškia nesutikimo, tai artimieji gal į tai žiūrėtų palankiau. Kai kurios Europos valstybės taiko kietai numanomo sutikimo modelį, kai neatsiklausima artimųjų leidimo panaudoti mirusiojo organus transplantacijai. Nepaisant naudos, toks modelis sulaukia ir dalies visuomenės nepasitenkinimo. Teigiama, kad taikant šį modelį valstybė tarsi pasisavina mirusio žmogaus kūną, kas daugumai yra nepriimtina. Mūsų kalbinti medikai, kuriems tenka bendrauti su mirusio artimaisiais, pasisako už švelnų modelį, kai šeimos norių nuomonė yra lemiama. Priversti žmonės donuoti yra pavojingas veiksmas. Radikalūs dalykai, jie dažniausiai tokie yra, nu, jie ir lieka radikalūs. Tai yra visur, aš manau, kad žymiai daugiau naudos būtų modelio keitimas, plus švietimas, plus žmonių supratimas apie smegenų mirtį, apie apskritai sveikatą, žmonių skatimas įsirūpinti sveikatą. Ir iš esmės, jeigu žiūrint taip, tai atrodo, kad žmonių daug nesutinka, kad čia yra kažkokių ten egoistų minėja taip toliau, anaip tol. Vis daugiau žmonių yra tų, kurie, kai tu jau užsiminė apie smegenų mirtį, jie žino, kas laukia po to. Vis daugiau yra žmonių, kurie žino, kokia yra donorystės svarba, nes jie mato žmonės, kuriems yra transplantuota širdis, inkstai, kurie grįžta į pilnavertį gyvenimą. Dauguma mūsų pašnekovų pripažįsta, kad donorystė turi būti laisvos valios, o ne prievartos aktas. Aš nemanau, kad reikia versti žmonės tapti organų donorais. Tai vis tiek tai turi būti iš tavęs. Tai turi būti tikra, tai turi būti padaryta, nu, kaip čia pasakyti, kuo daugiau prievartos arba kuo daugiau tokio, nežinau, kitų žmonių įsikišimo į tavo asmeninį gyvenimą, tuo labiau tu nori viską atstumti ir tu labiau pyksti ne dėl pačio, ne dėl esmės, o dėl to, kad tavęs kažkas kažko tai iš tavęs reikalauja. Kokį donorystės modelį pasirinks Lietuva, parodys laikas. Svarbiausia pasiekti, kad kuo daugiau žmonių suprastų donorystės svarbą ir sutiktų padovanoti mirusio žmogaus organus gyviems žmonėms. Komite, gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui.